vaikučiai visi, gaidukai, nauji metukai, sausio pirma dienelė. Bepurpsėdamas šventinius patiekalus, užmačiau internete, kad ir raroniai, sveikuoliai, čia visi tokie ranokie. Ir aš kaip tik Kauną žiūriu, kad čiukšinasi. Nusprendžiau šitą reikalą ištaisyti ir tikiuosi, kad tokių kaip aš yra dar ne vienas Kaune, kurie šiandien tą įvykdė. Ir mūsų bendra energija uždės didžiulį pliusą Kaunui. Parašiau prieš valandą FB savo profilyje žinutę. Nesitikėjau, kad susirinks, bet vienas atvarė. Turim vieną draugelį. Labai jau balu. Balu! Labai jau pasisuskliaustos ausytės. Tai jaučiu, jis man nebus geras pagalbininkas vandenukyje, bet visi, hebrite, sveikuoliai kabutėse ir rimti sveikuoliai ir tokie visi nesveiki. Šoku. Nesijaučiu labai gerai, natūralu, bet už visus, kurie su manimi po kiekvieną įri. Opa! Už tos gaidė metelius, net ir skiauterę pasistengiau pasidaryti. Panašia, sako, turi būti šiek tiek raudonos, šiek tiek geltonos. Taigi, kleitkį simboliatskį pavyko apiplaukti ir plūdurą. Linkiu visiems 17 sveikesnių, sportiškesnių ir apskritai švarių ir ramių. Gerai, tai žodžio prasme. Oga, iki!